Labas visiems, čia ir vėl aš Džeikas ir šiandien šiek tiek keistokas video, ne tik jums, bet ir man, nes dar neteko nieko panašaus daryti, tai šiokią tokį informacinį video padarysiu apie tai, kas nutiko prieš savaitę kažkur. Jo, turėjo maždaug savaitę praeiti, kai jau bus įkeltas šitas video nuo to incidento, tai nežinau, ar daugelis pastebėjot, bet mano kanalas buvo dingęs iš akiračio, kai mane sirčindavo YouTube'ai, išmesdavo kitą kanalą pavadinimu Crypto Global. God damn it, žinokit, nepatikėsit, kas atsitiko, bet mano kanalą buvo nuhekinę, mano apskritai Google akauntą, ir aš neturėjau jokios prieigos prie savo paskyros, ir jie galėjo daryti, ką nori su mano kanalu. Aišku, gerai tai, kad neištrynė nei vieno video, kas man buvo svarbiausia, tai visi video buvo užprivatinti, bet dabar jau viskas grįžo į senes vėžes. Ir ką dar jie blogo padarė per tą laiką, kol buvo jų rankose mano kanalas, tai jie streamino kažkokius ten apie kriptovaliutas, nežinau, kažką streamino ten su belenkiek pribotintų peržiūrų, belenkiek botų komentatorių ir už tai prasileido kaip ir tokį straiką nuo YouTube'o pažeisdami gairias tam tikras. Tai aš savaitę negalėjau postinti nieko, tai realiai birželio 22 dieną nuhekino akauntą. Ir tą pačią dieną ir prasileido tą straiką ir aš atgavau akauntą po 5 dienų, tai 2 dienas dar turėjau laukti, kol galėsiu kažką postinti ir vat dabar tik galiu jau postinti ir įkeliu šitą video būtent jums, kad pažiūrėtumėt ir viskas būtų aišku. Dabar turbūt įdomiausia dalis, kaip fucking nuhekino mano akauntą. Tai tiesiog emailą gavau, nieko neišsiskirianti emailą, kur žmogus norėjo tiesiog, kad pareklamuočiau jo kažkokią tai programą. Ir, na, tiesiog sponsoršipas. Tai aš su juo, aišku, kalbėjau, susiderinau viską, viskas atrodė kaip ir normaliai, šiek tiek buvo įtartinai, nes negalėjau apie jo programą niekur rasti jokios informacijos internete, bet galvoju, galbūt žmogus, ką žinau, ar tai žmogus, ar tai kompanija, ar tai grupelė žmonių susikūrė dabar tik tais tą programą ir norėjo kažkur tai greitai pareklamuot, kad gautų kažkokį pelną, kad daugiau žmonių ją pamatytų. Na, patys suprantat, labai paprasti elementarūs dalykai. Susiderinau su juo visas smulkmenas ir aišku, aš nieko nereklamuoju pats neišbandęs kažkokio tai produkto ar paslaugos, tai jums ten bet ko visiškai nekišu, tai paprašiau jo atsiųst man tą programą, kad galėčiau pats pasižiūrėti, tai jis man atsiunčia linką, aš nueinu į tą puslapį, atsisiunčiu setupą programos ir bandau, na, aišku, praskenuoju ten su antivirusinė ir taip toliau visi basic shit, kad neužšok tiesiog taip durnai visiškai, aišku, nieko ten neparodo, bandau atidaryti tą programą ir manęs prašo kodo, ten buvo winrarė sudėti du failai, vienas teksto dokumentas su pin kodu ir kitas winraras su setupu, nu žodžiu, labai labai keistai, tai žodžiu, atidarau tą fucking winrarą ir manęs prašo kodo, kuris yra puslapyje dideliais skaičiais parašytas, kas yra gan keista, nežinau, tas jau taip biški buvo man skeči, bet galvoju, whatever, suvedžiau tą kodą, atidariau tą setupą, išsikėliau ant desktopo. Viskas kaip ir normaliai, atidarau setupą ir nieks nevyksta, žodžiu, nieks nevyksta, parašau jam, kad kažkas nevyksta, aišku, jis ten bando malt man kažką, kad ten tipo jo programeris gal neįdėjo kažkokios tai versijos Windows'ų, nes 10 Windows'ų ten irgi tų versijų ne vienintelė tėra, whatever, galvoju, galbūt nauja programa, ne viskas dar yra tobulai padaryta, palauksiu ir pist gaunu į telefą notification'ą, kad kažkas prisijungia prie mano akaunto. God damn, tą akimirką suvokiau, kad I fucked up. Kad I fucked up, tai staigiai bandžiau jungtis per telefą. Na, vapšė, atjungiau routerį pirmiausia ir per telefą, per mobilius duomenius. Na, ten viską aš realiai žinau per telefą, kur kas yra. Tai greitai nuėjau iki slaptažodžio ir nespėjau nieko padaryti, nes jie ten fucking instant viską pakeitė. Ir prikolas tame, kad pas mane buvo two-step authentication įjungtas. O tai reiškia, kad kai kažkas bando prisijungti prie mano akaunto iš kažkokio tai kito įrenginio, reikia suvest kodą, kuris ateina man SMS žinutė. Tai aš negavau jokio kodo. Tai kaip vėliau teko domėtis, tai tokių kanalų, kurie buvo nuhekinti, yra labai daug. Ir jeigu jūs dabar, pavyzdžiui, parašytumėt į Google paiešką YouTube'ai Crypto Global ir paspaustumėt, kad uždėtumėt filtrą, kad rodytų kanalus, tai jų yra ne vienas ir ne du. Ir yra daug tokių variantų su kitokiais pavadinimais. Tvareli parašęs Crypto Global ir užsidėjęs filtrį, kad atrodytų kanalus, tai vat kiek visko išmeta. Ir, na, mano kanalas atrodė štai taip, grinai štai taip. Ir čia, kai mat, neturi urlo, bet kitur galima matyti atsidarius, kad yra urlai ir čia iš vis žiūrų, pavyzdžiui, 203 tūkstančiai subscriberių buvo. Tai
Jo, tokius kanalus atkerta. Ir aš dar džiaugiuosi, kad man pavyko per 5 dienas susigražinti akauntą. Na ir kaip minėjau, gavau tą, praseidau gairę nuo YouTube'o, kadangi jie streamina, tai tik tais dar po 2 dienų galėjau kelti šitą video. Tai yra daugybės, daugybės. Yra daugybės, daugybės kanalų, kurie yra nuhekinami ir, aišku, ne visur pavadinama Crypto Global, bet ir kitokiais vardais. Tai žiūriu, žiūriu iš tikrųjų, kad nėra visiškai tokios geros apsaugos, kad tokie dalykai nevyktų. Nežinau, ką tos kompanijos bando parodyti, bet kažką tai bando prastumti, pareklamuoti pigiai. Na tai whatever, nuhekino tą akauntą, prisijungė ją. Galvoju, ok, tikrai yra įmanoma kažkokiais tai būdais susigražinti akauntą, aišku, jie ten viską pakeitė, pasvordą pakeitė, panaikino mano visus įrenginius iš to akaunto, tai realiai, kai bandau jungtis, manęs net pažįsta, žodžiu, tai buvo, tai jo galvoju, parašysiu, pasigūglinsiu tiesiog Google supportą, kažką tokio susirasiu, tai realiai visiškai nieko nėra, neįmanoma rasti normalios vietos, kur galėtum su žmogum grinai gyvai pasiskambint, susirašyti iš karto gyvai, kai būna pagalba. Pagaliau po kažkur 10-15 minučių paieškų internete radau formą Google'o paruoštą, kurią užpildyti reikėjo. Tai realiai tam buvo account recovery kažkokia forma Google'o, kur reikėjo suvest seno akaunto e-mailą, seną pasvordą, na, žodžiu, bet kurį pasvordą, kurį atsimeni, ir tada įvest kažkokį tai e-mailą, per kur galėtų su tavim susisiekti Google'as. Tą padariau, ir ten tada yra laukelis, kur galima užpildyti, kur reikia surašyti visą įmanomą informaciją, kurią tu žinai apie tą kanalą, ko nieks kits realiai negalėtų žinot. Tai aš ten surašiau įvairiausius playlistus, užprivatintus, ten video, kurie niekad nebuvo paskelbti, ten savo vardą, pavardę, na, tokius dalykus, kuriuos tik tais Google'as mato, kur tik aš esu suvedęs ten live stream'us, surašiau užprivatintus. Žodžiu, labai daug informacijos apie kanalą, kurią žinau tik tais aš vienas. Ir gaunu, ir ten žiauriausiai yra tas, kad rodo, kad tavo atrašys po 3-5 dienų tik tais. Pirma žinutė, kurią gavau iš Google, buvo jaučiu nuobota. Tai parašė, kad nepateikiau pakankamai informacijos apie kanalą, kad nustatytų mano tapatybę. Ir buvo žinutė tokia, į kurią negaliu atsakyti. Žodžiu, no reply message, kažkas tokio. Tai vėl pakartojau tą patį į tą request, tą formą. Account recovery užpildžiau, tai aš tą formą užpildžiau gal 5-6 kartų, žinokit, per 2 dienas. Žiauri daug kartų ir gavau tą pačią na, ten aišku dar sugebėjau parašyti ir daugiau informacijos, kažką atsiminęs, ir gavau vėl, fucking, gal 3 ar 4 tokias pat žinutės, kad nepavyko nustatyti, kad akauntas yra mano, kadangi nepateikiau pakankamai informacijos, nors aš tos informacijos pateikiau gal 4 kartus daugiau, negu jie prašė. Galiausiai jau vapšia užsitrigerinau, aišku, nes, nu, the fuck, man iš viso yra toksai dalykas, kad tu viską surašai ir su tavim net nesusisiekia gyvai žmogus kažkoksai, kur gali mano balsą girdėti ar dar kažką, ar aš, nu, žodžiu, aš pačiam kompe turiu labai daug visokiausių įrodymų, kad kanalas yra tikrai mano ir visa paskyra. Na, ir aš galvoju, pabandysiu pasiūsti tą requestą dar kartą iš kito e-mailo. Tai aš tos requestus siunčiau iš 2 e-mailų ir bandau siūsti requestą ir man rodo pakeist pasvardą ant šito būtent Jcraft akaunto. Ok, galvoju, kažkas naujo. Pakeičiau pasvardą, prisijungiau prie akaunto ir viskas. Atgavau, realiai viskas atgavau. Ir keščiausia tas, kad YouTube'as, ne YouTube'as, bet Google'as man nieko neparašė, kad tipo, jo, viskas gerai, tipo, gali pasiimti, nustatėm, kad šitavo. Visur tą gavau žinutės, kad akauntas nepriklauso man ir aš jį vis tiek gavau kažkaip. Tai, aišku, pasikeičiau visus pasvardus, visiškai kitokius užsidėjau, negu naudodavau, visus įrenginius panaikinau. Ir jo, tai čiuvelį buvo prisijungę iš Kazachstano kažkokios ten šalies ir iš Vokietijos, bet nežinau, ar iš Vokietijos ten gal Google'as jungiasi ar kažkas, bet labai, labai, labai tartina, nes jungiasi iš kažkokio Xiaomi telefono, tai nežinau, bet whatever, tai svarbiausia, atgavau kanalą ir galbūt toksai patarimas kitiems YouTuberiams, kas, manau, man padėjo susigražinti akauntą, tai jog buvau įkėlęs keletą video, kurių niekada nebuvau paskelbęs. Ir žinant tokias smulkmenas ir pasakant, tai aišku, čia jau yra neginčiami faktai, į kuriuos tikrai atsižvelgs. Tai reikia būti labai atsargiems, nespaudinėt ant nesąmonių, nebūt naiviems. Ir jo, visą laiką pasižiūrėt, ar tikrai yra legit tas dalykas. Nes, na, aišku, paprastiems žmonėm, kurie ten neturi
jie ir nekelia jokių video ir taip toliau, tai tie kanalai ir akauntai tokiems hakeriams nėra naudingi, tai čia tikriausiai nelabai jūs nukentėsite nuo tokių dalykų. Žodžiu, tokia nemaloni patirtis ir dar labai lievas dalykas buvo ne tai, realiai gal labai jaučiausi ne dėl to, kad akauntą nuhekino ir turi kažkoks kitas žmogus, bet kad taip fucking pasigailino, toks durnelis jaučiausi. Ir dar žiūriu buvo tai, kad negalėjau jums apie tai normaliai pranešti ir nežinau, ką jie postins, ką kels. Ir aišku, žmonės pagalvoja, kad čia aš keliu gali paspausti ant įvairiausių linkų ir taip hekeriai tokie gali pridaryti daug problemų. Todėl būtinai pasiekit mane Instagram'e, kad jeigu kažkas panašaus nutiktų, na tikiuos nenutiks, ar tiesiog, kad būtų kažkoksai tai kitas susisiekimo būdas su manim, tai aš ten vat postinau ir stories kėliau ir postą padariau apie visą situaciją, tai daug žmonių labai mane palaikė ir tai aišku mane motyvavo nepasiduoti ir susigražinti paskyrą. Na, kaip jiems pavyko prisijungti prie mano akaunto, tai aš kaip suprantu ir kiek domėjaus, tai tiesiog, kai aš paspaudžiu tą programą, mano cookies, arba kitaip lietuviškai sakant sausainukus, kurie yra išsaugoti browseryje, nusikopijavo jie ir kažkaip ten mano draugelis toksai irgi programeris sakė, kad tipo, jeigu jie nukopijuoja ir įkelia juos į savo browserį kažkaip, na, aš nesuprantu tokių dalykų, tai jie automatiškai būna prisijungę prie tos paskyros, prie kurios tu buvai prisijungęs tuo metu ir jo. Tai labai paprastas dalykas, tai realiai Google'as nėra labai jau saugi vieta, ypač jeigu va tokią mažą klaidelę kartais padarai ir gali viską prarasti. Tai susilaukiau ir kelių tokių žinučių, kad pardaviau kanalą, tipo žmonės kažkodėl tai pagalvoja, tai žodžiu, ateity tai tikrai taip niekad nebūtų, o jeigu ir būtų kažkokiais tai stebuklingais būdais, tai vis tiek jums būtinai prieš tai pranešiau, na o realiai tai nematau prasmės parduoti kanalą, to labiau nebūtų prasmės jį pirkti, nes jisai yra vertingas tik tol, kol jisai yra mano rankose realiai, nes pagalvokit logiškai, jeigu jūs neturi draugų ir nusiperkat kažkino vardą ir pavardę, kuris turi daug draugų, tai tie jo draugai nepataps tavo draugais nuo to. Nežinau, nu toks keistas palyginimas, bet tas pats ir su kanalu, ir su subscriberiais, ir su žiūrovais. Tai va tiek informacijos, realiai šiek tiek ilgokas video gavos, galvojau, kad paeis viską greičiau ir glausčiau pasakyt, bet kam įdomu, tas pasižiūrės, na o nuo šiol tai viskas grįš į senas vėžes ir jo, dėkui, kad žiūrėt ir susimatysim kitame video. Sėkmės!